Sveiki visi, kas suradote laiko užsukti pas mane į svečius. Mano kanale daug puikių ir patikrintų video receptų, kurie sulaukė komplimentų ne tik mano šeimos narių, draugų, bet ir Devijos kanalo žiūrovų. Artėja Velykos, tad šiandien siūlau išsikepti kalakuto šlaunelę, kuri puikiai tiks Velykų stalui, tiek kaip karštas patiekalas, tiek ir kaip šaltas. Paprasta gaminti, nereikalauja daug pastangų bei laiko ir tikrai sulauks komplimentų šeimininkės, nes mėsytė labai sultinga ir skani. Tad čiumpam gerą nuotaiką, žiupsnelį meilės ir keliaujame kepti šlaunelę su bulvytėmis. Pas mane tokia nemaža kalakuto šlaunis, beveik 4 kg. Ir aš dar nuskutau ir susipjaušiau 2 kg bulvių. Kalakutienai pamarinuoti mums reikės 10 skiltelių česnako, pusės stiklinės majonezo, kurį gaminame patys paspaudę video recepto nuorodą viršuje, 100 ml alyvuogių aliejaus, 100 ml sojos padažo, pusės stiklinės smulkintų žalumynų, pipiriukų, vieno valgomojo šaukšto garstyčių, kurias taip pat galime pasigaminti kartu paspaudę nuorodą viršuje. Na ir aišku druskytės pagal skonį. Pilnas receptas video eigoje ir video aprašyme. Į indą pilame aliejų, sojos padažą ir per presą išspaudžiame česnakų skilteles. Taip pat česnako skilteles galima ir sutarkuoti. Sudedame majonezą. Garstyčias skaniname pipiriukais ir druskytė, aišku, kiekvienas pagal savo skonį. Ir sudedame žalumynus. Pas mane šaldyti krapai, petražolės, raudonėlis ir rozmarinas. Viską labai gerai permaišome. Kalakuto šlaunį iš visų pusių pabadome peiliu, kad geriau įsigertų marinatas. Dabar visą kalakuto šlaunelę gausiai padengiame marinatu. Porą valgomų šaukštų marinato pasiliksiu, jame apvoliuosime bulves. Ir viską paliekame valandžiukai pasimarinuoti. Kalakuto šlaunelį ir bulvytės kepsime kepimo rankovėje. Kepimo rankovę keliose vietose įkerpame ir mūsų gaminys skrenda į orkaitę įkaitintą iki 180 laipsnių ir keps 1,5 valandos. Po to kepimo rankovę perkerpame ir kepame dar 15 minučių, kad apskrustų. Štai toks skonis mums gavosi. Mėsytė minkšta, sultinga ir labai skani. Gero apetito ir linksmų artėjančių švenčių. Kam įdomu, raugintų ir marinuotų agurkų video receptai, paspaudus nuorodas viršuje. Spauskite ir gaminkime kartu. Ačiū visiems už mano kanalo palaikymą prenumerata, laikais ir komentarais. Nepamirškite paspausti varpelio, kad nepamestumėte senų ir nepraleistumėte naujų video. Na, o skanių cepelinų video receptas jau kanale. Spauskite nuorodą viršuje, gaminkime kartu. Mėgaukimės ir dalinkime vieni kitiems gėrį ir šypsenas. O aš, kaip visada, lauksiu jūsų savo virtuvėje. Iki.